Paimsiu pieštuką ir popieriaus lapą. Nupiešiu žvaigždutę namelį žydram. Dvi mažos akelės. Nupiešiu akelės. Nosytė, burnytė, šypsok ir žvaigždelė. Man ir vaikam. Jūs klausotės radijo laidos vaikams ir visai šeimai vakaro žvaigždelė. Labas vakaras, vaikai. Šiandien mes mokysimės žaisti džiaugsmo žaidimą. Kviečiu klausytis radijo spektaklio, parengto pagal Eleonoros Porter knygą Poliana. Ją išleido leidykla Alma Litera. Knyga parašyta 1913 metais. Tai buvo viena iš mėgstamiausių švedų rašytojos Astridos Lindgren vaikystės knygų. Taigi kviečiu visus, mažus ir didelius, arčiau radijo imtuvų, nes atėjo metas mokytis žaisti džiaugsmo žaidimą. Eleonora Porter, Poliana. Poliana 11 metų mergaitė, neturinti nei mamos, nei tėčio. Jie rūpinosi moterų globos draugija. Dabar Poliana atvažiuoja gyventi pas savo tetą, panelę Polę Harrington. Panelė Polė nepakilo nuo kėdės pasitikti savo dukterėčios. Tiesa, ji žvilgtelėjo per knygos viršų ir šaltai pasisveikino. Sveika, Poliana. Aš... Teta Polė, net nežinau, kaip besidžiaugti, kad jūs man leidote atvykti pas jūs. Jūs neįsivaizduojate, kaip išties gera turėti jūs ir Nensę, ir namus, po to, kai turėjau tik moterų globos draugiją. Labai tikėtina, tačiau aš neturėjau garbės susipažinti su moterų globos draugija. Poliana, labai prašau, būk gera ir atsistok tiesiai, kaip pridera. Aš dar net nepamačiau, kaip tu atrodai. Žinoma, kad nematėte, bet pamatysite, kad nelabai yra ko manimi grožėtis, ypač dėl tų strazdanų. Mano tėvelis sakė... Gerai, tiek to. Dabar nesvarbu, ką tavo tėvelis sakė. Tikiuosi, turi lagaminą? O taip, iš tikrųjų, teta Polė, aš turiu puikų lagaminą, kurį man davė globėjos. Jame tiek daug visko pridėta, aš noriu pasakyti visokių daiktų. Siuntose pastaruoju metu nebūdavo daug rūbų mažoms mergaitėms, bet liko tėvelio knygų. Mano tėvelis... Poliana, yra vienas dalykas, kurį tau reikėtų aiškiai iškart suprasti. Aš nenoriu, kad tu nuolat man kalbėtum apie savo tėvą. Teta Polė, kodėl? Jūs norite pasakyti... Eisim viršun į tavo kambarį. Tavo lagaminas, tikiuosi, jau ten? Sek paskui mane, Poliana. Nieko nesakydama, Poliana apsisuko ir nusekė paskui tetą. Jos akys buvo sklidinos ašarų, bet smakras narsiai pakeltas. Aš manau, aš džiaugiuosi, kad ji nenori, jo kalbėčiau apie tėvelį. Gal bus lengviau, jeigu apie jį nekalbėsiu. Greičiausiai dėl to ji ir liepė man apie jį nekalbėti. Ir Poliana, vėl patikėjusi savo tetos gerumu, užspaudė ašaras ir smalsiai apsidairė aplink. Prieš pat ją prašmatniai šlameno juodas šilkinis tetos sijonas. Pro praviras duris matėsi švelnių spalvų kilimas ir atlasų aptrauktos kėdės. Nuostabus kiliminis takas po kojomis priminė žalias samanas. Iš visų pusių akis spigino paauksuoti paveikslų rėmai. Oi, teta Polė, teta Polė! Koks mielas mielutėlis namas! Kaip baisiai jūs turite džiaugtis, kad esat tokia turtinga! Poliana, aš stebiuosi, kad tu man kalbi tokius dalykus. Kodėl, teta Polė? Argi tai netiesa? Žinoma ne, Poliana. Turiu vilties, jog negalėjau taip užsimiršti, kad nuodėmingai didžiuočiausi kiekvieną dovaną, kurią aukščiausiasis teikėsi man pasiūsti. Ir žinoma ne turtais. Panelė Polė nuėjo koridoriumi, palėpėn vedančių laiptų link. Užlipusi į tvankę palėpę,
kur stogas beveik siekė grindis ir kur buvo prigrūsta aibė lagaminų ir dėžių, teta pravėrė vienas duris. Štai, Poliana, štai tavo kambarys. Ir tavo lagaminas, matau, jau čia. Ar turi nuo jo raktą? Kai tavęs ko nors klausiu, Poliana, norėčiau, kad atsakytų man garsiai, ne tik galvos linktelėjimu. Taip, teta Polė. Dėkoju. Dabar jau aiškiau. Tikiuosi, tu čia turi viską, ko reikės. Atsiųsiu tarnaitę Nensę, kad padėtų tau išpakuoti daiktus. Vakarienė, 6:00. Kurį laiką Poliana stovėjo nė nekrustelėdama. Tada pažiūrėjo į plikas sienas, plikas grindis ir langus be užuolaidų. Pagaliau pažvelgė į savo lagaminą, pasilenkė prie jo, keliais įsirėmė į lagamino šoną ir paslėpė veidą tarp savo delnų. Netrukus atėjo tarnaitė Nensė ir padėjo mergaitei išpakuoti knygas, sulopytus apatinius baltinius ir keletą apgailėtinų neišvaizdžių suknelių. Poliana kabino suknelės sieninėje spintoje, guldė ant stalo knygas ir dėliojo apatinius į komodos stalčių. Neabejoju, kad kambarys darosi vis puikesnis. Ir dar aš galiu džiaugtis, kad čia nėra jokio veidrodžio, nes kai nėra veidrodžio, aš nematau savo strazdanų. Oi, Nensė, kaip aš anksčiau nepamačiau! Tik pažvelk pro langą! Štai ten, tie medžiai ir namai, ir tas nuostabus bažnyčios bokštas, o upė blizga kaip koks sidabras. Išties nereikalingi jokie paveikslai, kai gali tai pamatyti. Oi, kaip aš džiaugiuosi, kad jie man leido gyventi šiame kambaryje. Po šių Polianos žodžių tarnaitė pradėjo verkti, tačiau išgirdusi, kad šeimininkė ją kviečia, išskubėjo iš kambario. Poliana pravirė langus, įleido gaivaus oro į savo tvankų kambarėlį, o vėliau pro vieną iš jų išlipo ant palangės ir medžio šakomis nusileido žemyn. Už sodo, per plyną lauką, vingiavo takelis, kylantis į statų kalvos šlaitą, kurio viršūnėje, prie didelės uolos, lyg sargybinis, stovėjo vieniša pušis. Ta akimirka Polianai pasirodė, kad tai vienintelė ko nors verta vieta pasaulyje – toji uolos viršūnė. Netrukus didysis prieškambario laikrodis išmušė 6. Poliana nepasirodė. Susierzinusi teta Polė kreipėsi į tarnaitę. Nensė, mano dukterė čia vėluoja? Ne, neturi jos kviesti. Aš jai sakiau, kurią valandą vakarienė. Ir dabar ji dėl to turės pakentėti. Ji iškart turi mokytis punktualumo. Kai nusileis apačion, tegul užvalgo duonos ir pieno virtuvėje. Nutaikiusi pirmą progą, po vakarienės Nensė nuskubėjo ieškoti Polianos. Neradusi jos kambarėlyje, ji išbėgo į kiemą ir patraukė takučiu vingiuojančiu per plyną lauką. Poliana, kaip gerai, kad tave suradau. Tiek baimės man įvarei. Aš nemačiau, kad tu išėjai ir niekas nematė. Pamaniau, kad išskridai tiesiai pro stogą. Beveik taip ir buvo, tik aš skridau žemyn, o ne į viršų. Aš nusileidau medžiu. Norėčiau sužinoti, ką tau pasakys tavo tetulė. Tavo tetai labai nepatiko, kad tu nenusileidai žemyn vakarieniauti, kaip buvo sakyta. Todėl tu tegausi tik duonos ir pieno su manim virtuvėje. Aš labai džiaugiuosi. Džiaugiesi? Man labai patinka duona ir pienas. Ir labai norėčiau vakarieniauti su tavimi. Nesuprantu, kodėl neturėčiau džiaugtis? Atrodo, tu sugebi džiaugtis dėl visko. Na žinai, tai toks žaidimas. Žaidimas? Taip, toks džiaugsmo žaidimas. Mane tėvelis išmokė. Mes jį visad žaisdavom. Nuo tada, kai dar buvau maža. Deja, aš nelabai nusimanau apie žaidimus. Mes tą žaidimą pradėjome dėl ramentų, kurie atėjo su siunta. Ramentų? Taip, matai, aš norėjau lėlės
ir tėvelis jiems taip ir pranešė. Bet kai siunta atėjo, paaiškėjo, kad joje nėra nei vienos lėlės, tik maži ramentai. Tad juos mums ir atsiuntė. Gal jie galėtų tikti kada nors kitam vaikui. Ir štai tada mes pradėjome žaisti. Turiu pasakyti, kad neįžiūriu čia jokio žaidimo. Žaidimas reikalauja to jau pat surasti ką nors, dėl ko galėtum džiaugtis. Nesvarbu, kas tai būtų. Ir mes pradėjom kaip tik tada, nuo tų ramentų. Nesuprantu, dėl ko džiaugtis. Gavus ramentų porą, jeigu norėjai lėlės. Taigi, aš iš pradžių irgi nesupratau, Nense. Bet tėvelis man paaiškino. Na, tada manau, tu paaiškinsi man. Kvailelė, taigi džiaukis, kad tau jų nereikia. Matai, kai nusitveri ką nors džiaugsminga, užmiršti tai, kas liūdna. Klausykite, panelė Polijana, nesakau, kad aš moku žaisti. Nesakau, kad man išeis labai gerai, bet aš žaisiu su tavimi. Dievaži, geriau ar blogiau, bet žaisiu. Nense, tai bus nuostabu. Taip, galbūt, bet tu per daug manimi nepasikliauk. Aš niekada žaidimams netikdavau, bet šį kartą aš iš tikrųjų labai pasistengsiu. Tau juk reikia su kuo nors žaisti. Grįžusi į namus, Polijana su didžiausiu apetitu pavalgė duonos su pienu. Tada nuėjo į svetainę, kur sėdėjo ir skaitė jos teta. Ar pavakarieniavai, Polijana? Taip, teta Polė. Labai atsiprašau, Polijana, kad buvau priversta iškart nusiųsti tave į virtuvę valgyti duonos su pienu. Bet aš labai džiaugiuosi, kad tai padarėte, teta Polė. Aš mėgstu duoną su pienu ir Nense man labai patinka. Jūs neturite dėl to netrupučiuko apgailestauti. Žinau, man tuoj patiks gyventi pas jus, bet aš tą žinojau dar prieš atvažiuodama. Labanakt. Na, garbės žodis, koks nesuprantamas vaikas. Ji džiaugiasi, kad aš ją nubaudžiau. Džiaugsmo žaidimą žaidžiu aš kasdieną ir mokau jį žaisti žmogų kiekvieną. Aš valgau juodą duoną, geriu baltą pieną. Aš valgau juodą duoną, geriu baltą pieną ir džiaugiuosi, kad čia gyvenu. Džiaugsmo žaidimą žaidžiu aš kasdieną ir mokau jį žaisti žmogų kiekvieną. Aš valgau juodą duoną, geriu baltą pieną. Aš valgau juodą duoną, geriu baltą pieną ir džiaugiuosi, kad čia gyvenu. Ir džiaugiuosi, kad čia gyvenu. Polijana kiekvieną dieną eidavo pasivaikščioti po apylinkes. Dažnai jis susitikdavo vyrą juodu apsiaustu ir aukštą šilkinę skrybėlę. Jis būdavo švariai nusiskutęs, plaukai išlindę iš po skrybėlės keistai pražilę. Vaikščiojo pasitempęs, gana greitai, visada vienas. Ir dėl to Polijanai kažkodėl buvo jo gaila. Greičiausiai todėl vieną dieną jį užkalbino. Sveiki, sere! Kokia puiki diena, tiesa? Ar jūs man tai pasakėte? Taip, sere. Sakau, šiandien puiki diena. Koks keistas žmogus? Kita diena Polijana vėl jį susitiko. Šiandien jau ne taip gražu kaip vakar, bet vis tiek gražu. Tačiau vyras ir vėl jai nieko neatsakė. Kai Polijana tais pačiais žodžiais jį užkalbino trečią kartą, vyras sustojo.
Klausyk, vaikeli, kas tu tokia ir kodėl kiekvieną dieną mane kalbini? Aš esu Polijana Vitjer ir man pasirodė, kad jūs vienišas. Mes galėtume iškart dabar tai išsiaiškinti visam laikui. Aš turiu apie ką daugiau galvoti, ne tik apie orą. Aš nė nepastebiu, ar saulė šviečia, ar ne. Taip, sere, aš ir pamaniau, kad jūs nepastebite. Štai todėl aš jums ir pasakiau. Ką? Ką tu pasakėjai? Sakau, štai todėl jums ir pasakiau, kad jūs pastebėtumėte, na, kad saulė šviečia ir visa kita. Kodėl tu nesusirandi paplepėti kokio nors bendra amžio? Aš labai norėčiau, sere, bet tarnaitė sako, kad čia aplinkui nėra jų ne vieno. Bet aš labai dėl to nesijaudinu. Mane kiek nemažiau patinka ir vyresni žmonės, gal net labiau kartais. Aš taip įpratusi prie moterų globos draugijos. Moterų globos draugija? Ar tu mane palaikėjai viena iš jų? Oi ne, sere, jūs netrupinėlio nepanašus į kurią nors iš globėjų, nors jūs, žinoma, esate toks pat geras, galbūt net geresnis. Jūs daug puikesnis negu atrodote. Kai Polijana kitą sykį vėl susitiko tą vyrą, jo pašaipios akys buvo įsmeigtos tiesiai į ją. Ir nuo to, anot Polijanos, jo veidas atrodė tikrai malonus. Labą dieną. Turbūt bus geriausia, jeigu aš tiesiai pasakysiu, jog šiandien jau žinau, kad šviečia saulė. Bet jums nereikia man to sakyti. Aš jau supratau, kad žinote, vos tik jūs pamačiusi. Tu supratai? Taip, sere. Žinote, aš tai pastebėjau iš jūsų akių ir iš jūsų šypsenos. Nuo to laiko jis visada kalbėdavosi su ja ir dažniausiai užkalbindavo pirmas, nors be laba diena mažai ką te pasakydavo. Kartą jis susilaužė koją. Polijana atėjo jo aplankyti. Jūs būtinai pasveiksite, bet jūs tik vieną koją susilaužėte. Galite džiaugtis, kad ne abi. Žinoma, kokia laimė. Svarstant tokiu požiūriu, aš, atrodo, turėčiau džiaugtis, kad nesu 100 kojis ir nesusilaužiau jų 50. Žinau, kas yra 100 kojai. Jie turi daugybę kojų. Tik pagalvokite, kaip būtų blogai, jeigu iš viso neturėtumėte kojų. Ką? Jeigu iš viso neturėčiau kojų? Na, aš sakau, tik pagalvokit, kaip būtų blogai, jeigu neturėtumėte kojų ir gulėtumėte štai šitaip. Jūs tikrai galite džiaugtis. Džiaugsmo žaidimą žaidžiu aš kasdieną. Mokau jį žaisti, žmogų kiekvieną, aš valgau juodą duoną, geriu baltą pieną, aš valgau juodą duoną, geriu baltą pieną ir džiaugiuosi, kad čia gyvenu. Ponia Snow buvo neturtinga, ligota moteris, jau daugelį metų gulinti lovoje. Ji viskuo nepatenkinta, viskas jai atrodo blogai. Sykį Polijana atėjo į jos namus. Labą dieną, ponia Snow. Teta Polė sakė turinti vilties, kad jūs šiandien jaučiatės gerai ir jis siunčia jums šaltienos iš veršelio kojų. Šaltienos? Žinoma, aš labai dėkinga, bet maniau šiandien bus avienos kepsnys. O aš maniau, kad kai žmonės jums atneša šaltienos, jūs užsinorite vištienos. Ką tu pasakėjai? Na, nieko baisaus. Žinoma, tai nesudaro jokio skirtumo. Tik kad Nensė sakė, jog jūs užsinorite vištienos, kai mes atnešam šaltienos.
o avienos sultinio, kai atnešam vištienos. Gal būdavo kitaip, tik Nencė supainiojo. Na, panelė akiplėša, kas tu tokia būsi? Mano vardas netoks, ponė Snau. Aš esu Poliana Vitier, panelės Polės Harrington dukterėčia. Atvykau pas ją gyventi. Štai kodėl aš šį rytą atėjau čia su Šaltiena. Tavo teta žinoma labai maloni, bet šį ryt mano apetitas nekažin koks. Ir aš norėjau avienos. Šią naktį aš visiškai be miego. O kad man tai būtų? Kai miegi prarandi tiek daug laiko, ar jums taip neatrodo? Tu tikra keistuolė. Nueik prie lango ir atitrauk užuolaidas. Norėčiau pamatyti, kaip tu atrodai. Tada jūs pamatysite mano strazdanas. O aš jau ėmiau džiaugtis, kad tamsu ir jūs negalite jų įžiūrėti. Na štai, dabar galite. Aš taip džiaugiuosi, kad jūs norėjote mane pamatyti, nes dabar aš galiu pamatyti jūs. Jie man nesakė, kad jūs tokia graži. Aš? Graži? Na taip, argi jūs pati to nežinojote? Jūsų akys tokios didelės ir tamsios, o plaukai taip pat juodi, garbanoti. Ponės, nau, jūs tikrai graži. Manau, kad ir pati tai suprastumėt, jeigu tik pažvelgtumėt į veidrodį. Veidrodį, tu tikrai nesidžiaugtum. Jeigu būtum mano vietoje, tu nesidžiaugtum nei juodais plaukais, nei dar kažkuo, jeigu reikėtų ištisai čia gulėti kaip man. Jeigu tau kitaip atrodo, tai sugalvok, dėl ko aš galėčiau džiaugtis. Oi, tetulė, tai tikrai bus nelengva. Dabar aš turiu eiti, bet aš galvosiu visą kelią namo ir galbūt kitą kartą atėjusi galėsiu jums pasakyti. Sudieu, man buvo labai malonu, sudieu. Prabėgo kelios dienos ir Poliana vėl atėjo pas ponę Snau į svečius. Labą dieną, kaip šiandien jaučiatės? Labai nekaip, dėkoju. Šį rytą aš per mažai išsimiegojau. Nelė Higgins kaiminystėje pradėjo savo muzikos pamokas ir jos pratimai mane tiesiog varo iš proto. Suprantu, tai tikrai siubinga. Poniai Vait, viena iš tos mano moterų globos draugijos, sykį taip yra buvę. Jai tuo metu buvo reumato priepolis, taigi ji negalėjo nie pakrutėti. Sakė, būtų daug lengviau buvę, jeigu būtų galėjusi. O jūs galit? Ar aš galiu ką? Pakrutėti, na suprantat, pasijudinti. Kad galėtumėt pakeisti padėtį, kai nebeįmanoma ištverti tos muzikos. Žinoma, aš galiu vartytis į abi puses lovoje. Tada jūs galite džiaugtis. O ponia Vait negalėjo. Matot, panelė Vait buvo kurčia kaip siena. Ir ji atvyko pas juos į svečius, padėti poniai Vait ir prižiūrėti namų. Ponia Vait pradėjo džiaugtis, kad gali girdėti muziką, nes vis pagalvodavo, kaip būtų baisu, jeigu ji būtų kurčia. Matot, ji irgi žaisdavo tą žaidimą, aš ją išmokiau. Žaidimą? Ponė Snau, aš sugalvojau, dėl ko jūs galėtumėte džiaugtis. Džiaugtis? Apie ką tu čia? Jūs prašėte mane sugalvoti ką nors, dėl ko galėtumėte džiaugtis. Džiaugtis, nors ir privalote keurą dieną gulėti čia, lovoje. Aš nusprendžiau, kad jūs galėtumėte džiaugtis dėl to, kad kitiems žmonėms nėra taip, kaip jums. Na, kad ne visi taip serga ir guli lovoje. O aš niekada apie tai ir nepagalvojau. Nelaimė atsitiko paskutinę spalio mėnesio dieną. Poliana partrenkė automobilis. Sužinojusi, kad nebegalės daugiau vaikščioti, Poliana labai nuliūdo. Jos aplankyti ateidavo miestelio gyventojai, kuriuos ji mokė žaisti džiaugsmo žaidimą.
Teta Polė nuskubėjo į virtuvę pas tarnaitę Nensę. Nensė? Nensė, gal tu man pasakysi, kas tai per absurdiškas žaidimas, apie kurį visas miestas tauškia? Ir ką mano dukterėčia turi su juo bendra? Kodėl visi miestelio gyventojai žaidžia šį džiaugsmo žaidimą? Gal tu man pasakysi, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad nuo birželio tas nekaltas kūdikis tik tai ir te darė, kad visas miestas džiaugtųsi, o dabar žmonės atsilygina tuo pačiu. Džiaugtis? Kuo? Tiesiog džiaugtis, tai toks žaidimas. Tu suki uodegą kaip ir visi kiti, Nensė. Koks tai žaidimas? Aš papasakosiu, tai toks žaidimas, kurio Polijaną išmokė tėvelis. Sykį misijos siuntoje jai atsintė du ramentus, o ji visa širdelė troško lėlės. Ir žinoma, kaip ir kiekvienas vaikas ėmė verkti, tada jos tėtis jai pasakė, jo gyvenime ir pačiu blogiausiu atveju žmogus randi dėl ko pasidžiaugti. Taigi, ji pradėjo džiaugtis dėl tų ramentų. Džiaugtis dėl ramentų? Taip, taip. Jis tada pasakė, jog ji galėtų džiaugtis, kad jai tų ramentų nereikia. Ir nuo to laiko jie ėmė nuolat taip žaisti. Imdavo ir sugalvodavo, dėl ko būtų galima džiaugtis. Jie tą žaidimą pavadino, taigi džiaukis. Bet kodėl ji man nepapasakojo to žaidimo? Jūs liepėte jai niekada neminėti savo tėvelio, todėl ji ir negalėjo jums papasakoti. Matot, tai yra jos tėvelio žaidimas. Ji visada norėdavo, kad beveik kiekvienas žmogus žaistų su ja tą žaidimą. Kągi, aš jau žinau vieną žmogų, kuris dabar su ja žais tą žaidimą. Žinai, Polijana, man rodos, kad dabar visas miestas žaidžia kartu su tavimi tą žaidimą. Visas miestas dabar neįtikėtinai pasikeitė. Tapo laimingesnis. Ir tik dėl vienos mergaitės, kuri išmokė žmonės naujo žaidimo. Polijana nuvežė pas garsų gydytoją. Prabėgo 10 mėnesių ir ji pasveiko. Ak, kaip aš džiaugiuosi. Aš dėl visko džiaugiuosi. Dabar džiaugiuosi, kad kurį laiką nevaldžiau savo kojų, nes kitaip negali suvokti, koks brangus daiktas yra kojos, kol nesi jų praradusi. Mano mielas mažasis radijo bičiuli. Kad ir kaip kartais būna sunku, visada galima sugalvoti, dėl ko pasidžiaugti. Žaisk džiaugsmo žaidimą kiekvieną dieną ir mokyk kitus. Gražių ir spalvotų visiems sapnų. Sudie. Rytą kėlės dvi sesukės boružėlės. Tu keliu nešė dieną ant sparnų. Aš ir vėl sakau tau labas, dangau. Ant skrostuko tavo saulę matau. Ši diena nepaprasta, lyg mažutė staigmena, džiaugsmo kupina. Duodu žodį gražių sapnų sapnuoti. Kai nubusiu ryt ryte, pažadėk, kad būsi čia. Aš ir vėl sakau tau labas, dangau. Ant skrustuko tavo saulę matau. Ši diena nepaprasta, lyg mažutė staigmena, džiaugsmo. Aš ir vėl sakau tau labas, dangau. Ant skrostuko tavo saulę. Čia buvo radio laida Vakaro žvaigždėlė.